Laiškininkė Danutė iš Leliūnų miestelio, esančio greta Utenos, žmonės jau pažįsta kelis dešimtmečius. Anksčiau ją leliuniškiai susitikdavo miestelio pašto skyriuje, o nuo šių metų gegužės pabaigos Danutė dažniau užsuka į gyventojų kiemus pati, nešina laišku, spauda ar siuntiniu. Kiekvieną dieną viskas skirtingai yra iš tikrųjų. Nes vienoje dienoje pas vienus žmonės nuvažiuoja, kitoje pas kitus. Nepaslaptis, jog rajone išgirdus, jog nuo šių metų gegužės mėnesio vietinį pašto skyrių pakeis mobilusis laiškininkas, daugelis gyventojų sunerimo. Kaip reikės susimokėti mokesčius, kas atneš pašalpas ir laiškus. Tačiau dar nepraėjus ir mėnesiui, kalbinti Leliūnų miestelio ir aplinkinio kaimų gyventojai jau netrodė įsibaiminę ar nusivylę naująją paslaugą. Nu, truputėlį sutrikom, kai to, nu, tokia jau minti, kaip pasakyti, toksai, kaip ir įvykis jau Leliūnuose įvyko, bet jeigu mūsų Danutė gerai, jinai sako, kad jai gerai viskas, tai ir mums gerai. Mes visą laiką, jinai atvažiuoja į mūsų kiemą, surenka mokesčius čianais arba į kiemą, labai paslaugi, labai, labai gera, labai draugiška ir labai rami moterytė. Ir senukus aplanko ir vienu žodžiu. Mums viskas gerai. Iš pradžių nebijojot, kad vasakė panaikins pašto skyrių? Nu, nebijojim, jinai visada šalia mūsų, bet kur ją galima rasti. Nu, kol kas mes kaip seniūnija nusiskundimų neturim. Nu, manau, kad viskas išsispręs. O kaip pradžioj buvo, vat, kai sužinojo gyventojai? Nu, pradžioj visokių buvo emocijų, buvo susitikimas su pašto atstovais, buvo gyventojams plačiai paaiškinta, kaip jie galės susisakyti paslaugas. Ir manau, dabar šiuo metu liktai viskas eina savo vaga. Atsiradus mobiliojo laiškininko paslaugai, vietos gyventojai gali patys pasirinkti patogiausią būdą, kaip naudotis pašto paslaugomis. Laiškininkas užsukęs į namus pristatyti laiško, prenumeruotos spaudos leidinio, socialinės išmokos, suteikia ir kitas paslaugas. Pristato ir priima išsiųsti siuntas, priima prenumeratos užsakymus, pristato pinigų perlaidas, surenka mokesčius, parduoda siuntinių pakuočių ir kitų prekių. Prireikus pašto paslaugų gyventojai gali išsikviesti į namus laiškininkę. Mes galim supakuoti ir vokus turim visokius, ir ženklus, jeigu žmogus ir gali ir pinigais mokėti, ne tik tai ženklais siunčiant, registruotas, pavyzdžiui, siuntas. Ir supakuojam ir vokus, vienu žodžiu, ir dėžučių turim. Vietoj pašto skyrių, kurie te dirbdavo vos po kelias valandas, taip pat pašto ir finansinės paslaugos yra teikiamos mobiliųjų laiškininkų paslaugų teikimo vietose. Laiškininkė Danutė kasdien Leliūnų miestelio ir aplinkinio kaimų gyventojų laukia seniūnijos centre. 15 minučių seniūnijos patalpose, 11 valandą kiekvieną dieną. Tai va, ten žmonės ko nori, ko pageidauja, ar kitai dienai, sakykime. Gal tai dienai nesusiplanavę, ką įsiųstų, va, pasiklausė pirmoje dienoje atėję, tada kitoje dienoje ateina mokesčių susimokėti gali. Kaip pasakoja pati Leliūnų mobilioji laiškininkė Danutė, didžiausia naujovė jai pačiai buvo darbas su planšete. Sunku nebuvo, bet funkcijų pasikeitė, nes darbas su planšete buvo mokymai. 3 dienos buvo mokymų. Tai, va, tai labai, labai puikiai mokėmus. Šiandien laiškininkai Danutė planšetė jau tapus įprasta darbo priemonė. Kadangi jį Leliūnuose dirbo ir anksčiau, papildomos programėlės ar žemėlapio, kaip pasiekti pašto klientus, jai nereikia. Danutė žino be ne kiekvieno namo šeimininką ir atsimena, kas ką užsisakė, kada pas kurį reikia užsukti. Tad mobilusis laiškininkas Leliūnuose puikiai pakeitė tradicinį pašto paslaugų teikimą.